antroje rungtynių dalyje. Pieno žvaigždėms su tokiu lyderių žaidimu labai sunku bus čia. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams Steponas Babrauskas, jūs matėt, ką jis ką tik padarė. Ir Steponas Babrauskas pataiko metimą, kuris turėtų stipriai pagerinti pieno žvaigždžių krepšininkų nuotaikas. Metimas, dėl kurio paploja ir Lietkabelio komandos gerbėjai. Štai dar kartą šis epizodas. Steponas Babrauskas, bum, kokį metimą įtrenkė jis nuo tritaškio linijos kitoje aikštelės pusėje.